Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Mes pradedam tiesioginę transliaciją iš Žalgirio treniruočių centro Kaune, kuriame Karaliaus Mindaugo taurė išpolio svečiai iš Alytaus. Tikėtina, kad šiandieną Dzūkijos treneris Andrijus Urlė leis pasireikšti. Ir nekaip, kol kas Vladimirui Markovenskiui klostėsi sezono pradžia. 1,10 m ūgė 17-metis. Čelka, įmestas kamuolys Modestui Kancleriui, šis atgal Čelkai, Čelka laisvas iš trijų taškų zonas ir gražus. Bergaudas prieš Danisevičių, na čia nesusikalbėjo su Koziu. Vaikiška klaida, bet tas klaidos riba dar buvo ir Dzūkai. Gediminas Navickas iš trijų taškų zonos. Sodina taikų metimą 13-28. Sabonio krepšinio centro treneris papildė Žalgirio antrosios komandos trenerių štabą. Klubui ir yra nusiųstas į Panevėžio Lietkabelio stovyklą. Žalgirio pusė. Na, nereikia net žiūrėti į tas NKL dvejas rungtynes. Oficialias rungtynės, kurias dažniau žalgiriečiai tai irgi nestebina. 8 kamuolius jau pametė Žalgirio antroji komanda. O čia gerą perdavimą įkiša Marnas Adomavičius. Dengimas netgi ir iš tolimesnio tritaškio gali dažniau tarsi bausti varžovus negu iš tokių patogesnių situacijų. Paulius Danisevičius greitame puolime. Dzūkai. Žalalis laisvas iš toli netaiklį, kovo dėl kamuolio. Paulius Petrilevičius pargriauna ten netgi varžovą. Dar vieną kamuolį ima Gediminas Žalalis, pelno taškus. Dominuoja po krepšių Dzūkai. Ir nieko ten padaryti žalgiriečiai negali. 36-47. Dabar ji yra 11 ir reikėtų pripažinti, kad jaunieji žalgiriečiai nepaleido toli į priekį savo varžovą. Bet taip LKL. Senokai neatsimenu tokių jo skaičių. Čia Domarkas Danisevičiui ir Danisevičiaus taškai. Marius Valinskas, 2-2 su Markovickiu. Gerai, mestas kamuolys ir kovoja pagirtinai. Jogėlo! O tai va, įsibėgėja Matas Jogėlo ir sukuria super epizodą. Pagirėčio metimą. Petrilevičius sugrįžo ant parketo. Modestas Kancleris pučia Veiverlios. Adomavičius. 2 minutės lieka žaisti ketvirtajame kelinyje. Adomavičius į baudos aikštelę. 2 taškai. Žalgiris atsilieka jau tik tai 7. 7 taškų pranašumą. Kozys atakuoja Žalalį. Atmeta kamuolį Adomavičius. Šis iš toli. 3 taškai. Ir 81. Neblogai juda kamuolį Žalgirio puolime. Adomavičius pašokdina Danisevičius, atmeta kamuolį Kozį. Šis iš 3 taškų zonos. 3 taškai. Dimša Danisevičius, šis prieš Kozį. Kozys meta kamuolį Sušinskui po krepšiu. Sušinskas uždarytas 2 varžovų. Meta Bilekur ir tas Bilekur įkrinta į krepšį. 6 taškų dabar Dominikas Domarkas į baudos aikštelę. Netaikliai. Žalgiris dar turi šiek tiek laiko. Nespėjo, man atrodo, išmesti kamuolio Laurynas Vaištaras, taigi šios rungtynės taip ir baigėsi. 84-89.